Dabar negali būti tik tai grafikos dizaineris ir visiškai nesigilinti į interneto reikalus, nes visa ta grafika kraustosi į internetą. Tu privalai plėsti savo galimybių lauką, savo profesinį lauką, nes kitaip būsi per siauras gyventi šitame laike. Ir tiesiog yra tas žodis multitasking. Tu turi būti įvairiose srityse, sugebėti atlikti įvairias užduotis ir orientuotis į įvairius užsakovo poreikius. Jo labiau, kad, sakykime, mūsų srityje mes dirbam ne su vienu kažkokiu mažu daikčiuku, neužtenka tik sukurti logo. Dar, sakykime, turi sugalvoti, kaip tas logas atsispindės visoje erdvėje, tuo pačiu ir skaitmeninėje erdvėje, reiškia ir internete, kaip tą žinią atnešti iki vartotojo, kaip sukurti reklamą, kuri parduotų nes, ir kurią priimtų tas, kuris perka. Priimtų natūraliai, o ne kaip brukama idėja. Tai vat tokios užduotis to dizaino, jis iš tikrųjų yra šiandien dieną labai platu, kaip ir menas. Dabar atrasti grynąją tapybą arba grynąją tekstilę, turbūt tai yra labai jau siaura niša. Vien tik tai sukurti vaizdą ir pasakyti, kad nu, man gražu, to nebevakanka. Tam turi būti prasmė, tam turi būti tikslas, tai turi būti adresatas ir turi labai aiškiai ir tiksliai atsakyti adresato poreikius, o poreikiai yra labai didžiuliai. Mes atvykome iš Klaipėdos valstybinės kolegijos, skaitmeninės rinkodaros komunikacijos pirmo kurso studentai. Šitas renginys yra labai unikalus ir puiki praktinė vertė studentam, tuo labiau, kad tai yra jų būsimos profesijos pagrindas. Tai yra komunikacija ir skaitmeninė komunikacija. Ir išgirsti žinias iš specialistų, iš praktikų, kaip skaitmeninė rinkodara kito nuo akmens amžiaus iki šių dienų, tai yra unikali galimybė jiems, kaip būsimiems specialistams. Plus tai dar yra kūrybinės dirbtuvės, kai jie savo jėgas ir kūrybiškumą gali ugdyti tiesiog gyvai, praktiškai bendraujant su profesionalais.